Akis, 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 akis dairos, mirksi plačios, žiūri, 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 jei tu jas gerai prižiūri. Akis šviesios, akis plačios, kur pažiūri, viskas matos, knygos, gėlės ir filmukai, net mažiausi vabaliukai. Kad neimtų viskas lietis, reiks akims šiek tiek padėti, tai visai bus nesunku. Tik išmokščių pamokų. Žaisti, piešti tamsoje, tai akims nepramoga. Joms labai padės šviesa, įsijungia visada. Net jei ekrane ryšku, kambarį turi būti šviesu. Tamsoje geriau svajoti, užsimerkus fantazuoti. Akis, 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 akis dairos, mirksi plačios, žiūri, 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 jei tu jas gerai prižiūri. Akis, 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 akis dairos, mirksi plačios, žiūri, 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 jei tu jas gerai prižiūri. Jei žaidi tu planšete, kai važiuoji mašina, noris vis susirangyt, taip akims sunku matyt, kad nevirstum sliekiuku, ant kėdės sėdėt svarbu, išsitiesus nugarą, stalas ir aukščiau galva. O ekranai tai ryškumo, žaisti dienas malonumas, spalvos prigina visokios, tau atrodo, kas čia tokio. Pertraukėlę padaryk ir aplink apsidaryk, akis pailsės toliau ir galėsi žaist toliau. Akis, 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 akis dairos, mirksi plačios, žiūri, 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 jei tu jas gerai prižiūri. Akis, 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 akis dairos, mirksi plačios, žiūri, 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 jei tu jas gerai prižiūri. Morka lėkia ant supynių, simas laukia žaislipynių, kol vaikai pašėlės jaus, akis toje vės atgaus. Klegia juokis visas kiemas, vaikai laksto savo po pievas, prisijum prie jų ir tu, pamatysim bus smagu.